Kaip antroji treniruotė šiandien? Vis tiek, sakė, jau turėjot vieną treniruotę vakar, taip? Jo, vakar tokia įvadas į įvadą. Iš tikrųjų labai lengvai, nedaug to prakaito, daugiau toks lengvas darbas kojoms. O šiandien šiek tiek ir suprakaitavom. Iš tikrųjų darbas tikrai geras ir smagu ir kol kas geros nuotaikos. Kaip iki šiol, kaip vasarą praleidai, ar teko kažkiek gal kažką tobulinti? Nu, tai kiek įmanoma aš dirbu, jo, aš tam daugiau fizinio pasirengimui. Kiek įmanoma, kiek koja leido. Dirbau, sportavau, turėjau progų ir aikštelę šiek tiek individualiai nueiti, bet viskas dar proto ribose. O dabar jau prasidės rimtesnis darbas. Kaip ten buvo su Madrigalu, kaip buvo išsiskyrimas su jais, ta prasme? Labai tvarko viskas. Tiesiog paprastai. Taip baigėsi mano kontraktas ir viskas. Kokios šiaip mintys, gal ateities kažką gal? Nežinau, kol kas ramus esu, laukiu, agentas dirba savo darbą, kalbos vyksta su įvairiais klubais ir tiek. Prioritetas gal komandos kažkokios, kur tu ar bent jau lygos, sakykime, Euro lygą ar panašiai norėtų turbūt vis tiek aukštesnį lygį žaisti. Tai tam aukštesniam lygį visą laiką norisi žaisti, bet nežinau, sakau, aš lauksiu, kol bus keli pasiūlymai ir tada bus galima svarstyti, dėlioti tos pliusus minusus ir žiūrėti, kas geriausia dabar šiam momentu yra. Ar tam, kad gal ir žaisti, ar šiaip, nežinau. Sakau, kol kas dabar, bent jau kol kas esu rinkmėje, fokusuojasi šitą darbą, į savo sveikatą, visą kitą. O kai bus laikas rinktis, nežinau, manau, ateinančių 2-3 savaičių bėgė, tada reikės pasirinkti kažką. Ar buvo pasiūlymas iš Lietuvos klubų galbūt? Tai kalbos ten sklando, bet aš sakau, aš nieko komentuoti nenoriu, kol nieko nėra, kol viskas kalbų lygyje, kam čia... Aš manau, tiesiog to nereikia tiesiog. Gerai, nu ką, dėkui.